Aš labai nenorėjau važiuoti, aš galvoju, kadangi aš pati gyvenu Švenčionyse, ten ežerų kraštas ir sako, dukra, ką tu čia važiuoji, pas mus yra tas pat, bet čia draugė pradėjo kalbinti ir aš atvažiavau, dabar labai nesigailiu, labai esu patenkinta, labai nuoširdžiai dėkinga visiems, kurie organizavo, čia tiesiog, nemoku žodžiais įsireikšti, tikrai buvo labai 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 nuostabu, labai gražu ir labai gera ir linksma, ir kolektyvas labai geras, ir labai gerai.